I'll be here explaining Bitcoin to people on Reddit. What's to explain? It's digital money. Kaip dabar pamenu 2017 metus savo pirmą pažintį su kriptovaliutomis. Visi apie tai šneka, registracijos skaityklose stringa dėl milžiniškos paklausos ir vyksta paieškos tų kriptovaliutų, kurios padės tapti milijonieriais. Užsiregistravau ir aš skirtingose skaityklose, ne dviejose, o daugiau, susikūriau atskirą banko sąskaitą, į kurią pervedinėsiu savo būsimus uždirbtus milijonus ir nėriau ieškoti pirkti pirmųjų kriptovaliutomis, kurios ir padarys mane milijonierių. Ir nuo tuometinio susižavėjimo, tai padarytų klaidų, vienintelis teigiamas dalykas, kuris išliko, tai atskira sąskaita banke, kurią naudoju ir šiai dienai biudžetavimui, o tuometinis valiutų portfelis vis dar neigiamoj reikšmiai. Tai jeigu ir tu planuoji nerti į šitą pasaulį ir nori išvengti kuo daugiau klaidų, patikėk, paskaitinėti forumų ar Facebook'o grupių tikrai neužteks. Kadangi gavosi sutaupyti daug laiko aiškinant, kas yra kriptovaliutos, What's to explain? It's digital money. Šiandien apie 5 dalykus, kurių reikėtų išvengti ir ko nedaryti kriptovaliutų pasaulyje. Pirmas – nepasiduoti apgaulėms. Aišku, lengva pasakyta, ne? Kaip atskirti apgaulės požymius? Tai pavyzdžiui, jeigu yra žadamas ir tuo labiau garantuojamas, geresnis už realybę pelnas. Aišku, su kriptovaliutomis sunku pasakyti, sunku įsivertinti, kas yra realus, o kas nerealus pelnas. Bet jeigu yra garantuojamas bet kokio dydžio pelnas, jau turėtų kilti raudoną vėliavėlę. Lengviau pastebimi apgaulės schemos požymiai, kai yra didelis dėmesys skiriamas, kad tu atvestum kuo daugiau žmonių, kurie irgi investuos į konkrečią kriptovaliutą per konkretų tarpininką, arba kai yra žadomas papildomas atlygis tau už atvestus žmones. Tik čia nereikėtų supainioti su affiliate marketingu. Toliau, jeigu tavo turimas turtas bus užšaldytas kažkuriam laikui, kas reiškia, negalėsi jo išgryninti, irgi turėtų kilti raudoną vėliavėlę. Tai ko nedaryti, susidūrus bent su vienu iš šių punktų, tai nepasinerti stačia galva, o pasidaryti namų darbus ir pabūti truputėlį seklių morgą. Ne viskas, kas skamba gerai, yra apgaulė, nes bendrai kaip gali blogai skambėti faktas, kad tavo pinigai uždirbinėja pinigus. Va tik atsirinkti, kokiomis priemonėmis naudotis, o kuriomis ne, yra sudėtingesnė dalis. Antras. Nenaudoti nesaugių prisijungimų. Jeigu planuoji investuoti į kriptovaliutas, padaryk viską, kas tik įmanoma, kad tavo paskyra būtų kuo saugesnė. Dažniausiai tik prisijungus prie kriptovaliutų keityklos, jau būna automatiškai tau siūloma pasikelti tą saugumo lygį. Sakyčiau, jeigu planuoji turėti tau reikšmingą sumą toje paskyroje, būtina pasikelti tą saugumo lygį ir nenaudok visur to paties slaptažodžio. Pas mane asmeniškai padaryta taip, kad jeigu noriu prisijungti prie paskyros ir išsivesti kriptovaliutos kitur, reikės labai daug ką suvesti. Tai reikės suvesti paskyros slaptažodį, tuomet reikės kas 45 sekundės besikeičiantį slaptažodį iš specialios programėlės, kuri vienu metu gali egzistuoti tik viename įrenginyje įvesti. Reikės įrašyti į asmeninį paštą išsiųstą patvirtinimo kodą ir reikės įrašyti SMS žinutę gautą patvirtinimo kodą. Iš principo, užtrunka labai greitai, viskas labai automatizuota, visur viskas tiesiog suvaikšto, įsijungi į įrenginius, programėlės, aplikacijas ir viską suvedi. Užtrunka iki minutės. Ir šios saugumo priemonės nieko nekainuoja papildomai. Keityklos, bendrovės iš surenkamų administracinių mokesčių tikrai nemažai investuoja į saugumą, kad jų klientai būtų saugus, nes jeigu kas nors atsitiks ir jie praras klientus, gali žlugti jų verslas. Trečias, jeigu neplanuoji spekuliuoti, treidinti, pardavinėti, supirkinėti brangiau, pardavinėti pigiau, kartais būna ir taip, o tiesiog planuoji reguliariai supirkinėti valiutas ir jas laikyti, nelaikyk jų keitikloje. Nebent pasitikė keitiklos valdytojų saugumo priemonėmis 100% ir įvykus bet kokiam blogiausiam scenarijui, neieškosi kaltu ir kaltinsi tik save. Žinau, ką tik kalbėjau apie saugumą, kurį užtikrina bendrovės. Na, o jeigu perudraus, kriptovaliutos tuom ir patrauklės, kad jų neduplikuosi ir sunku atsekti, kas jas turi. Aišku, reikia būtinai įsivertinti, kiek kainuos tau pervedimas kriptovaliutos iš keityklos. Jeigu, sakykime, 2% nuo sumos, sakyčiau, tai yra priimtina kaina už investicijų saugumą. Ketvirtas.
Kietosios kriptopiniginės. Dažniausiai USB atmintuką primenantis įrenginiai, kuriuose laikai savo kriptovaliutas, o jeigu pamesi, paskandinsi, sudeginsi ar kas be atsitiktų, visada galėsi atkurti piniginės turinį specialių kodų, kuriuos žinosi tik tu pagalba. Tik niekada, niekada nepirk tokių piniginių iš trečiųjų asmenų, ten Amazonė, eBay'ų skelbimuose ir panašiai. Tai daryk tiek iš oficialių gamintojų puslapių. Jeigu kyla klausimas, kodėl, tikrai neskubėk daryti pirmųjų pirkinių ir skirk laiko žinioms praplėsti. Penktas. Pasidomė, kokią funkciją atlieka ir dar svarbiau, kokią problemą sprendžia būtent tą kriptovaliutą. Ir čia nėra reklama. Jau net nepamenu, kada prasidėjo, bet jau senai matau, kaip praaukštinama valiuta, kurią gali kasti savo mobiliajam telefone. Pirmoji telefonų kasama valiuta. Ar tikrai pirmoji? Nenaudoja telefono energijos. Tai gal nenaudoja energijos, nes nieko nedaro. Aš pats, beje, ir tu, net miegodami naudojame energiją. O čia kažkas atsiranda iš niekur. Pažiūrėkime kūrėją. Tai reklamos marketingo įmonė. Ir pažiūrėjus, kad kūrėjai yra tie patys kaip ir marketingo įmonė, viskas gražiai susiveda į vietas. Appsas, programėlė, nenaudoja tavo telefono energijos, nes nieko nekasa, o monetas tu gauni už tau rodomų reklamų peržiūras, o kūrėjai gauna pinigus už reklamų parodymą. Ar ši moneta sprendžia problemą? Taip, tai puikiai platforma pardavinėti reklamas telefonų turėtojams ir prikausyti prie reklamų žiūrėjimo už žetonus, kurių kaina keityklose siekia, net nesiekia kelių centų. Ir sugalvojau, kad paminėsiu dar vieną papildomą, jeigu uždėsi nykštį, o gal net ir prenumeruosi šitą kanalą. Nes jeigu pažiūrėjai iki čia, pripažink, kad buvo įdomu, bent jau aš norėčiau tuo tikėti. Ačiū tau ir kaip žadėjau, šeštas. Čia jau labiau situacija, nei ko nedaryti, tai investuoti į USDT. Nežinau, ar ištariau teisingai, manau teisingai, tai kripto doleriai. Galimai nieko blogo neatsitiktų, bet teko girdėti situacijų, kai yra norinčių, mąstančių ir labai rimtai investuoti į USDT, tai kripto dolerį, kurio vertė yra lygi dolerio vertei. Nebent čia aš kažko nežinau ir neįžvelgiu prasmės investuoti į dolerį, kuri iš tiesų yra. Nežinau, aš asmeniškai jos išvelgti nesugebėjau pirkti dolerio žetono skaitmeniniu pavidalu. Kaip ir su visais naujais dalykais, o blockchain technologija yra sąlyginai naujas dalykas pasaulyje, reikia skirti laiko suprasti, kas tas yra, kaip tai veikia, kas su kuo valgoma ir nesugalvojau daugiau vaizdingų posakių. O pakol šių naujų technologijų naudojimas netaps norma, visada atsiradinės norinčių pasipelnyti iš nežinančių ir nesuprantančių šios technologijos. Kartais netgi meluojant ir sukčiaujant. Bet, kaip sako vienas mano kolega ir nuostabus bičiulis, turtingi nuo vargšų tuo ir skiriasi, kad turtingi visada yra atviri išgirsti apie jiems siūlomas naujas galimybes. Jie išklausys, įsivertins, pasidomės ir tik tada nuspręs, ar jomis pasinaudoti. Taip palinkėsiu ir tau sugebėti pastebėti naujas galimybes, jomis pasinaudoti. Jeigu nuspręsi keliauti į kripto pasaulį, daryk tai savo galvą, nesinaudok bandos jausmu ir su jungtu kritiniu mąstymu. Šiam kartui tiek, pasimatome kitą savaitę ir nepatingėti paspausti nykščio bei prenumeruoti šito kanalo, jeigu nori būti vienas pirmųjų, kuriuos pasiekia naujas turinys. Taip, ačiū tau ir iki.